Jeigu nenorite auginti netyčiuko, tai galima atlikinėti, daryti abortą, ar kaip čia pasakius, nuo trečios nėštumo ar pastojimo dienos iki 45. Čia priklauso, kokius mes turime vaistus ir kaip mes apsisprendžiame. Jeigu nenorite, kad daugiau būtų tokių atvejų, tai tada reikia kalę išsikastruoti, kad ir pasibaigs visas jūsų šitos problemos.